Sveiki, chebrytė. Kągi, laukia turim minus 30, na bent jau turėjom. Anksti ryte, naktį minus 30. Dabar gal kokie yra 21. Ir štai mes dirbam garaže, pradėjom darbus. Garaže turim virš 20 šilumos, tai savo komfortiškai galim dirbti. Kaip matot, šveičiu buferiuką, paruoštą, nugruntuotą. Nežinau, čia Mersiuko 2017 berods metų kažkokį. Žodžiu, darbuojamės. Darbuojamės šiltą. Ką mes čia turim? Čia 25. Praktiškai, aišku, čia arti pečiaus, bet tikrai šilta. Kūrenam tokią buržuikę. Pasidariau vasarą iš dujų baliono. Čia buvo iš šono pajungimas kažkada, nes stovėjo sena buržuika ten, ajo vamzdis čia į sieną, žodžiu, išlįsdavo ir ten paskui kaminas. Bet labai užsineždavo greitai vamzdis, tai pastačiau tiesiai per stogą, žodžiu, aišku, čia daug šilumos išeina į lauką, bet staigiai ir atiduoda tą šilumą. Garažas, kas žinot, apšiltintas, tik tiek likusios lubos, na, šiais metais jau prižadu ir savo prižadu užsišildyti lubas, nes visa šiluma išeina per stogą. Kūrenam tokiom va, čia nežinau kaip pavadinti, šiukšlikėm. Aišku, jos yra gan nesmulkios, būna ir stambesnių dar. Didmaišis, tas maišas toninis, atsiprašau, 15 eurų. Tai 4 buvau nusipirkęs lapkričio pradžioj, tai dar vienas pilnas yra, bet aš jom ir prasikuriu namuose pečių, porą kibirų įvarau ir pagrinde kūrenu garaže. 15 eurų, tai realiai kažkur, kas čia gavosi lapkritis, gruodis, sausis, 3 mėnesiai, 3 maišai. Tai mėnesį 15 eurų gaunasi garažui apsišildyti, nes tokie 3 bliūdai visą dieną. Tai tos 3 bliūdus tokius prisisėmus net nesijaučia, kad ten kažkas nuo to maišo nuimt. Žodžiu, būtų kažkur buržuika kitur, ilgesnis vamzdis, būtų dar ekonomiškiau. Na, kitais metais truputėlį planuoju dar kitaip padaryti. Jeigu, sakykime, kūrensiu šitais, nepatogu mest labai per šoną, kaip sakant, byra lauko. Tai planuosi yra kažką dar padaryti, patobulinti, gal antrą balioną aplamai dajungt, kaip kiti ten daro, pastatyti porą ventiliatorių, kad pūstų daugiau tą galą, žodžiu, šilumą, nors šilta ten, anam gale tikrai. Ir padaryti kažkokią garlavyną, sakykime, tiem atidarėjai, su kibiru įpylė ir uždarėjai. Na, čia kitiem metam, kitai žiemai, vasaros projektėlis bus. O šiaip dirbam, Saulutė dirba savo darbą, čia užmetim biškį kapoto, nes ant žemės maišėsi, tai va, po biškį vaizdas, kaip sakant, panašėja jėgainės. Saulutė dirba, akumai praktiškai pilni, M6, ką mes turim namuose. Tas mygtukas. Namuose yra šildomos grindys vonioj pajungtos, na ir turbūt šaldytuvai, internetai ir panašiai. 900 W. Čia turim kilovatą, čia turim nulį, nes užsnigė. Čia turim Tuoj pažiūrėsim, ką čia suapvalino mum.
kilovatas 200. Tai va, panelės yra kilovatas 200, bet čia yra daugiau, viršė net savo nominalą. Žodžiu, buvo žmona atėjus, tai nutrūko video, tai ir spėjo akumuliatorių pilnumoje pasikrauti ir neparodžiau, ką mes turėjom iš saulutės, na, bet turim pusę pirmos dienos. Čia irgi nieko neduoda dėl to, kad akumai pilni. Tai pusę kilovato ir 140 vatų iš kito kontūro. Na, žodžiu, akumai pilni, namai pajungti, kaip ir buvo. Kaip ir buvo, praktiškai 900 vatų. Na, plus dar garažas, tai kilovatas. Žodžiu, savo dirbam, šiltai, pasibaigiam nusišveisti buferiuką. Dar čia va tokia akutę sugaudysim, nuplausim, išdžiovinsim ir bus paruošta dažymui, nes, kaip žinot, neina dabar dažyti man, nes naktim iki 30, dienom laikosi, kaip sakant, iki virš 15, tai dažymo kamerą paleidus, kaip sakant, šilumą prisišildai, ten per 20 minučių nuo -10 iki plus 25, sakykim, raketa prišildo greitai, bet paleidus ventiliatorių, žodžiu, labai greitai atšaldo. Per kelias minutės belieka vos 5 šilumos, tai, žodžiu, dažyti negaliu, kol nenukris bent jau iki -10, -8 dienos metu, kaip sakant. Naktį ten nesvarbu, bet dieną jau -10 yra riba. Daugiau nepadažau, tai dėl to ruošiamės dabar, ką galim. Turim detalių nusigruntavę, šiaušim toliau, dirbam šiltai, atsinešėm dar vieną trečią bliūdą šiandien. Tai va, dar po pietų iki kokių 3 valandos, va, po kelias saujas įmetus, sau garažiukį jau 24, net per karštą jau, nes jaučiasi, kad karšta, šlapės visas esu, eisiu persirengti. Kągi, einu aš iki namų, dar pasikrausiu telefoną ir dar susimatysim, noriu pašnekėti apie akumuliatorius, nes labai daug komentarų sulaukiau nuo praeito video ir žmonės, man atrodo, netaip mane suprato, ką norėjau pasakyti. Na, žodžiu, dar truputėlį pašnekėsim. Kam įdomu, žiūrim toliau. Jums sekundė, aš grįšiu po 10-15 minučių. Kągi, atsigėrėm kavytės, grįžom į garažą, tai dabar noriu pašnekėti apie akumuliatorius. Daug sulaukiu komentarų, daug alchemikų, fizikų ir panašiai. Tai ką noriu pasakyti, mane gal netaip supratot, nes visi rašė, ten negalima krauti minusiniai temperatūrai, krenta procentais, ten vieną kartą tiek, prie minus tiek, taip, prie -5 dar daugiau, prie -10 dar daugiau, tai ką aš norėjau pasakyti, aš ne visą laiką kraunu akumuliatorius prie minuso, aš norėjau pasakyti, kad elektrinė veikia ir prie -20, kai buvo garaže, 2 savaitės niekas nedaryta ir nekūrenta. Taip, ir krovėsi prie minuso, ir dirbo elektrinė, bet kaip daugelį čia tų alchemikų ir fizikų prisistačiusių man teigia, kad čia, sakau, krenta ten nuo 0 laipsnių 1 procentas galios, ten nuo 5 minuso 5 procentai, tai per 5 metus mano akumuliatoriai turėjo seniai būti numirę pagal jų teoriją.
Jeigu tokiais procentais čia krenta talpos, tai seniai turėjau aš išmesti per 5 metus savo akumuliatorius. Tai čia yra teorija. Praktikoje visai ką ir norėjau parodyti, kad praktikoje visai kitaip. Tikrai nėra ten kažkokių baisinių kritimų talpos procentų, kaip ten rašė ir panašiai. Kodėl elektromobiliai visi žmonės naudojasi, kraunasi ir prie -20, sakau, kroviu ir pats iš miesto važiuodamas ir atvažiavo dar 3 elektromobiliai, tai palaukit, kame problemas ir kokios bėdos, aš nesuprantu. Aš sutinku, kad yra nesveika, gal kažkiek ten tų kažkokių velnių yra blogai, bet tikrai netokie procentai, kaip surašė vienas žmogus, kad ten baisiniai procentai po vieno krovimo ir taip toliau. Tai sakau, turėjau jau per 5 metus šitą sistemą turiu, tai čia turėjo seniai būti išmesti tie akumuliatoriai 2 kartus tada, jeigu ne 3. Aišku, aš dažniausiai būna taip, jeigu lauke didelė, kaip sakant, didelis šaltis, žiema, aš garaže dirbu, ateinu, būna minusas, sakykime, ten -2, -3, -5 maksimum, jeigu laukia ten iki 15, bet aš pasikuriu pečių ir man iš karto pliusas ir kraunasi akumuliatoriai. Būna, aišku, kad per minusą kraunasi. Čia tokios žiemos kaip va ši, ten iki 30 šalčio čia yra, jau aš neatsimenu, kada tokie šalčiai buvo. Na, žodžiu, aš paneigiu šitą teoriją su savo praktika. Jūs šnekėkit, ką norit su savo teorijom. Aš parodau su praktika 5 metai talpa, ten sakau, 1 kWh gal prarasta yra iš tiek akumuliatorių. Tai tikrai paneigiu tą mitą ir jūs galvokit vienaip, aš kitaip, nes kai čia rašė, kad rodo neteisingą informaciją, klaidina žmonės. Visi vienodi nebūsim, visi turim savo teoriją, savo praktikas ir aš parodau pagal savo praktiką, kad akumuliatoriai veikia ir minusiniai temperatūrai ir kad pasikrauna minusiniai temperatūrai ir tikrai nėra čia kažkokia katastrofa. Ir jeigu ten per 5 metus prarast 1 kWh iš, sakykime, 14-15, tai čia yra tikrai nedidelė, kaip sakant, minusas. Aš per 2 metus švininius pakeičiau 3 kartus akumuliatorius, tai čia nėra ką iš vis kalbėti, nes kai kiti ten sako geriau švininiai ar ten geliniai akumuliatoriai, tai jūs naudokit juos, aš naudosiu šitos, kiti naudoja geležies fosfatą. Jūsų pasirinkimas, aš parodau žmonėm, kad veikia su ličio baterijom, viskas puikiai. Tai. Žodžiu, tiek apie akumuliatorius, nesakau, sulaukiau tai daug komentarų ir sakau, rašė, kad čia viskas ne taip. Na, sakau, jūsų teorija viena, mano teorija praktika rodo kitaip ir tebūnie taip. Jūs liekat prie savo, aš prie savo. Niekam neperšu tos nuomonės, tik parodau žmonėm, kad yra kaip yra. Šiandien beje mačiau Sieras tavo video. Kiek mačiau, užšalo irgi pečius. Tai ten minėjai mane, kad man buvo užšalę, tai man neužšalę buvo, o paprasčiausiai bekūrenant pečius prakiuro siūlė visas šonas. Tai man neužšalo, nes tu kai ten minėjai, kad 2 dienas nekūrenęs, buvau išvažiavęs į ligoninę. Tai netaip supratai, žodžiu, mano pečius trūko jau per siūlę, nes jam buvo 10 metų, nes, kaip žinom, tie, kaip sakant, namų darbo pečiai dažniausiai ir atlaiko vieniem 8, kitiem 10, kitiem būna ir 15 metų, žiūrint, aišku, kaip ten šildai su juo. Na, man atlaikė 10 lygiai metų, 10 ar 11, kažkas panašaus, ir man pratrūko. O kad užšalę kažkas katiliniai nebuvo, nes pas mane katiliniai yra su naujoju pečium, va, matosi raudonas pečius, naujas,
Yra 30 šilumos, su šituo gargaru būdavo net 50 šilumos katiliniai. Nes matot, buvo kokia dar garlavyna kairiai pusiai užkrovimo, tai nuo jos žiauriai prišildavo katilinį. Bet maniškis naujas pečius žymiai efektyvesnis. 11 valandą vakare namuose buvo berods 23 šilumos. 11 valandą dar užmečiau 6 briketus ir vieną nedidelę kaladę. Suskaldžiau alksnio berods. Tai man su tokiu užkrovimu, žodžiu, pečius 4 valandą ryto dar radiatoriai buvo 45 laipsniai šilumos. Tai žodžiu, super pečius naujas, nėra ką lyginti su tuo senuoju. Tai va, tokie reikalai, o dabar dirbam garaže. Darbų turim, privežta daug, bet dažyt neina, tai bent pradėsim ruošti šveistis, nes, kaip sakiau, metai prasidėjo fantastiškai kabutėse, tai sausis praktiškai buvo be darbo, vien ligos, vien problemos, vien kaip sakant, kiti reikalai, pečiai ir taip toliau. Tai dabar eisim prie dažymo darbų, nes tikrai yra daug. Tai kol šaltis spaudžia, mes dirbam garaže ir ruošiamės. Ruošiamės savo šiltai, komfortiškai, prie 22 laipsnių temperatūros savo garažiukį. Į betvarkę nekreipkite dėmesio. Dar ką norėjau pasakyti, daug žmonių irgi rašė ir dažnai, aišku, parašo ir paklausė, sakykim, apie sistemą. Dažniausiai klausimai, aišku, kokie akumuliatoriai, kiek akumuliatorių, po to klausia kainą visos sistemos, toliau kokie automatai, automatukai naudojami ir panašiai. Tai, na, chebrytę aš tikrai padarysiu kiekvienam atskiro video, kiekvieną kartą tikrai yra video daug YouTube'ai ir apie tos pačius automatus yra papasakota, kokie sudėti, toliau kaina saulės tos visos elektrinės, na tikrai aš jums nepasakysiu, nes tai buvo prieš 5 metus ir buvo kainos visai kitokios ir, kaip sakiau, čia yra tie inverteriai kiti pirkti už uždarbį, tai aš ten jau neskaičiuoju, netgi man jie gavosi kaip ir už dyką, nu tai sunku pasakyti. Dabar kainos yra kitokias, viskas atpigę, sakykime, tos pačios saulės panelės atpigusios žymiai, ką mes seniau mokėdom už, sakykime, 250 vatų panelė, ten, na, plius minus, sakykime, 50 eurų, tai dabar už 50 eurų galima nupirkti drąsiai 400 vatų panelę, tai, na, čia tos kainos, sakau, žiūrint iš kur pirksit, parduotuviai gali būti kainuoti ir 100 eurų tą saulės panelę. Pirksit kažkur iš žmonių, jeigu nereikia kažkokių ten tų dokumentų, dar sąskaitų faktūrų, tai iš kažkokių žmonių gausi dar pigiau. Na, čia, sakau, priklauso iš kur perkat, ką perkat, ko norit, nes vieni šitos, sakykime, kinietiškus teikia inverterius, na, nežinau, pas mane 5 metai šitie jau dirba abudu, šitas jau 2 metai eina didysis, nežinau, aš neturiu su jais problemų, kiti perka tuos nekinietiškus ale, bet kas iš to, kad viskas šiais laikais yra sugalvota, sakykime, europiečių, nesvarbu, vokiečių, lietuvių, bet viskas vis tiek gaminama, surenkama Kinijai, nes pigesnė darbo jėga, tai na, čia, sakau, kiekvieno žmogaus yra pasirinkimas ir ką norit, tą perkat. Ir, sakau, dėl kainų nepasakysiu tikrai, nes nebuvo viskas iš karto perkama, viskas prasidėjo visai nuo kitokių dalykų. Tai dėl to ir sakau,
Pasižiūrėkit mano kanalą, YouTube yra tikrai labai daug video, turbūt nežinau, virš 300. Paieškokit, rasit, tikrai yra informacijos apie viską. Nes kiekvienam tikrai atskirai nepadarysiu. Aš kiekvieną kartą tą patį per tą patį filmuoti ir pasakot, kiek kainavo akumuliatoriai, kiek ten kokie automatai sudėti ir panašiai. Kągi, chebrytė, viskas, toks video, ate, susitiksim kitose video, laikinam, užsiprenumeruojam kanalą, daliname su draugais, komentuojam, palaikom kanalą ir iki pasimatymų.